aktorius Mantas Stonkus ir jūs už jį balsuojate rinkdami skaičius 04. Šiandien jis dainuoja ne su Vilija kaip įprastai, o su Egle. Ir šiandien jums atliks Kosto Smorigino romantišką dainą. Bet man atrodo, Rolandai, kad jie šiandien nedviesia scenoje. Taip, Manta ir Egle šį vakarą globoja jūsų aplodismentai Aurelijus Globys. Sutikite. Per purvyną, per tą vėtrą pilką gaurę. Pylė maitrų jauną vyną į geltono stiklo taurę. Ir lingavom lingu lingu, o azotis vėts ratu. Už dorybės nuodėmingų ir už nuodėmę šventų. Už nelentą mūsų dalę, už tą namą pagirį. Ir už tai, kad mes dar galim būti viens kitam geri. Ir už tai, kad mes dar galim, ir už tai, kad mes dar galim. Thank you.
viens kitam geri. Dėkojame, tai buvo Mantas Stonkus, Eglė ir Aurelijus Globys. Štai toksai romantiškas pasirodymas, mūsų komisijos nariai visi jau dabar tikrai jaučia, kad atėjo pavasaris. Ar tai, ponė Nijolė? Tokie prisipažinimai, tokios išpažintys pavasarį būna. Sveikinu jūs labai, rašau jums 9. 9 balai iš ponios Nijolės Elvydai. Ar jūs įtikino šis duetas? Na, visiems aktoriams šita daina yra ypatingai tokia svarbi ar kelianti tam tikrus prisiminimus. Čia jau gal Kristina dar labiau papasakos, todėl kad čia, man atrodo, Kosto daina, taip? Jo, ir čia ar buvo jūsų kurso? Čia jūsų kurso buvo tas himnas vadinamas. Daina lyg ir graži, bet man atrodo, kad buvo nusentimentalinta tiesiog savo atlikimu tuo. Kiek rašo? 9. Ačiū. Kristina, kokius prisiminimus jums sukėlė šis kūrinys? Dabar jau klokit visą tiesą. Tai jau pasakė, čia buvo mūsų kurso daina ir tikrai muminai, jeigu jau mes susieinam be tos dainos niekaip, jinai mums yra labai brangi. Bet žinokit, aš kaip Alvydas pasakysiu vieną dalyką. Jeigu aš išgirsiu iš jūsų, ką jūs norėjote pasakyti veiksmu, galbūt aš tada pasakysiu, ar jums tai pavyko atlikti. Čia buvo išpažintis tiesiog vienas kitam. Išpažintis dviejų žmonių. O aš turėjau būti apsirengęs sutaną ir būti kunigu. Jūs čia rimtai taip sakote, ar jo? O jie klausykloje sako viens kitam. Jūs juokaujat, ar ne? Man jausi taip ir ruošiasi padaryti pirmą savo nuodėmę. Taip, nes į Lietuvą jau atėjo pavasaris. Čia būtų visai nieko. Jūs dabar juokavot ar rimtai pasakėt? Tikrai jūs buvot už mane. Aš tiems, kurie nesuprato. Iš to, ką mačiau, nu, aš nesupratau šito. Oi, 9. Ačiū. Iš tiesų, jeigu reikia dar aiškinti kažkokį tai suvaidintą etiudą ar spektaklį ir dar pasakoti, apie kągi ten buvo, tai, na, sutikit, bet tai čia kaip anekdotą pasakai, nesijuok ir tada pradedi aiškinti, kas ten buvo juokinga. Labiausiai patiko gitaros fonograma, buvo be priekaištų. Jūs pataikėte braukti ir įrodėte paskutiniu, reiškia, kad tai nebuvo fonograma, o tai buvo gyvas atlikimas. O jūs pagalvojate, kad aš tikrai išprotėjau, ar ne? Ne, aš čia 5 metus sėdžiu, dar tikrai neišprotėjau. Nors tikrai jau daugelis pagalvoja, kad kadangi aš sėdžiu 5 metus, tu gero išprotėjau, bet man patinka. Kadangi šitie 3 ponai susitarė, parašiu jums po 9, tai aš jums rašau 10. Ačiū. Dėkojame mūsų komisijos pirmininkui.